653 diena. Šiandien didžiausias naujienos ateina iš Chersono regiono. Čia ukrainiečių veikla pradėjo kelti didelį pavojų rusų tikslams, dėl ko rusai surinko savo pajėgas ir bandė neutralizuoti ukrainiečių pajėgas iš pietvakarių. Remiantis rusiškais šaltiniais, ukrainiečiai miške atliko seriją puolamųjų veiksmų ir pradėjo statyti galingus gynybinius įtvirtinimus. Ukrainiečių šaltiniai teigia, kad ukrainiečiai jau seniai įsitvirtino, bet rusai tik pastebėjo, jog ukrainiečiai greitai tobulina savo užimtus apkasus ir įtvirtinimus, dėl ko rusai tapo labai susirūpinę. Iš tikrųjų, rusų pajėgoms buvo taip sunku išvaryti ukrainiečių jūrų pėstininkus iš jų pozicijų, kad buvo nuspręsta panaudoti naują taktiką. Remiantis geolokuota vaizdinė medžiaga, rusų pajėgos paleido puolimą iš vakarinio miško krašto, kuris nėra kontroliuojamas ukrainiečių, ir bandė judėti link centrinės gyvenvietės dalies, dėl ko ukrainiečių jūrų pėstininkai palaipsniui pateko į kišenę. Pagrindinė idėja nebuvo įtvirtinti kontrolę šioje gyvenvietės dalyje, bet veikiau sukurti apsupties grėsmę ukrainiečiams, spaudžiant juos iš pietvakarių ir tikėtis, kad jie bus priversti atsitraukti. Jei ukrainiečiai pasitrauktų, rusai galėtų perimti šiuos svarbius stipriosius taškus miške ir panaudoti juos prieš ukrainiečius. Operacija prasidėjo išsamių bombardavimų, siekiant priversti ukrainiečius, kurie laikėsi pozicijų gyvenvietėje, bėgti atgal į salas, taip pat atveriant teritoriją rusų puolimui. Rusų nelaimė tai nelabai pakeitė situacijos, nes gyvenvietė yra labai siaura, tiksliau maždaug 350 metrų, todėl ukrainiečiai neprivalo nuolat būti griuvėsiuose. Kai kurie rusų analitikai tvirtino, kad ukrainiečiai yra miške arba tankiose medžių juostose iškart už gyvenvietės ir priešus gyvenvietę, o teritorija yra nuolat stebima dronais. Taigi, kai rusai paleidžia puolimą, ukrainiečių dronų pilotai įprastoje pastebi jiems artėjant, ir ukrainiečių jūrų pėstininkai pažengia į gyvenvietę, kad pasitiktų rusų šturmų grupės. Todėl visi čia vykstantys susidūrimai abiejų pusių yra apibūdinami kaip susidūrimo mūšiai. Ir būtent tai ir įvyko po artilerijos paruošimo. Tuo momentu, kai rusai bandė įžengti į gyvenvietę, ukrainiečiai jau buvo pasiruošę juos pasitikti. Vaizdai rodo, kad rusai beviltiškai bandė prislopinti ukrainiečių ugnį, tada bandė pakeisti savo pozicijas, bet nesėkmingai. Kaip rezultatas, daug rusų karių žuvo, o tuo tarpu keli buvo pastebėti bėgantis iš teritorijos. Rusų šaltiniai išleido vaizdo įrašą, parodantį, kaip maža grupė bandė atlikti šoninį manevrą ir panaudojo RPG, tačiau tai nepadėjo. Ukrainiečių kovotojai taip pat anksčiau išleido vaizdo įrašą, patvirtinantį, kad miško linija taip pat yra tvirtai kontroliuojama ukrainiečių snaiperių. Snaiperiai naikino rusų žvalgybos grupės, kurios prieš atliekant pagrindinį puolimą bandė nustatyti ukrainiečių šaudimo taškus. Įdomu tai, kad paskutinio puolimo geolokuota medžiaga taip pat parodo, kad rusai negavo reikalingo ugnies palaikymo. Kaip paaiškėjo, rusų artilerijos komandos susidūrė su sunkumais paruošiamojo artilerijos bombardavimo metu, kadangi ukrainiečiai iš karto pradėjo priešpriešinės ugnies mūšį. Iš ukrainiečių pusės išleista vaizdinė medžiaga parodo, kad ukrainiečiai sėkmingai sunaikino keletą vienetų technikos, kas labai tikėtina privertė kitus vienetus susiimti pozicijos pakeitimu, vietoje to, kad padėtų vienetams ant kontaktinės linijos. Be to, šiandien garsiosios Madiaro paukščių rinktinės vadas paskelbė vaizdo įrašą, parodantį, kaip jo būriai sunaikino keletą vienetų sunkiosios technikos buvusios miške, kurį rusai kruopščiai ruošė pagrindiniam puolimui. Pirmoji šarvuoto kovos mašina buvo pastebėta dronu su šiluminė kamera, vos po to, kai mašina buvo priparkuota. Mašina neilgai trukus sunaikino taip vadinami Baba Jaga dronai, kurie neša mažiausiai 3 sunkiasias minas. Madiaras taip pat sakė, kad jo vienetai naudojo dronus, kad nuotoliniu būdu užminuotų tam tikras vietas, o ypač sankryžas. Dėl to jums pavyko įmobilizuoti dar 3 rusų šarvuotos kovos mašinas. Dėl riboto matomumo jie paprasčiausiai negali pastebėti minų kampuose ir yra lengvai užtrikdinami. Kadangi mašinos negali būti greitai evakuojamos, ukrainiečiai paprastai turi daugiau laiko nei reikia, kad nusiųstų Baba Jaga dronus darbo užbaigimui. Kadangi rusai ruošėsi panaudoti šias mašinas šturmui, jie buvo pilnai pakrauti amunicija, dėl ko įvyko galinga detonacija, kuri suplėšė mašinai gabalėlius. Šį rytų ukrainiečių dronų pilotai taip pat pastebėjo, kaip nauja rusų šarvuota mašina važiuoja per regioną. Jie jau buvo pradėję organizuoti jos sulaikymą, kai mašina užstrigo. Kol Madiaro rinktinė siuntė kamikadzę droną, ukrainiečių jūrų pėstininkai pataikė į mašiną prieš tankinę raketą, sukeldami galingą detonaciją. Taigi rusų puolimas buvo nepavykęs ne vien tik dėl efektyvios priešpriešinės ugnies ir dinamiškos gynybinės struktūros, bet ir dėl beprotiškai didelio ukrainiečių dronų operatorių efektyvumo, kurie aptiko ir sunaikino visą rusų įrangą, kuri buvo paruošta puolimui.
Kalėdinio sezono proga mes nusprendėme pritaikyti nuolaidas mūsų solidarumo kolekcijai su dvigubomis vėliavomis. Šiuo metu galite įsigyti mūsų produktų su dvigubomis vėliavomis su 20-30% nuolaidomis. Jeigu norite parodyti savo solidarumą su mūsų dvigubomis vėliavomis ir paremti mano darbą, dabar yra puikiai proga apsipirkti. Taigi spauskite nuorodą prašyme, raskite savo norimą vėliavą ir pasinaudokite šio pasiūlymu, kol jis dar nepasibaigė. Jūsų parama yra labai vertinama.